Kokia tiena? The Jews make the black hole. Black hole in the saw. Ką gali pakomentuoti, kur čia mes esame? Esame Vokietijos Reichstage, labai įdomi, originali pastato konstrukcija. Niekados nesam buvę. Įdomu, ne? Wunderschön. Wunderschön. Das ist fantastisch. Ja, das ist Thank you.
Aš gal visiškai nauja, arba septiškai ir man įdavau.